Per daug nenorėčiau, nesinorėjau gilintis šitas rungtynės. Svarbiausia, kad laimėjom tašką, davėm lyderiam palsėt. Kažkiek kelias minutės davėm tie, kuriems trūksta pasitikėjimo, trūksta žaidimo minučių. Gynybą, aišku, galėjom pagerinti. Labai daug greito polimo taškų gavom ir šiaip gynybai, bet nebesinorėjo apkrauti žaidėjai. Paskutiniu metu gaunama nemažai tų tokių emocinių iškrovų, taip kad svarbiausia, kad laimėjom ir vis tiek galvos yra kitur mūsų, taip kad svarbiausia laimėjom ir važiuojam toliau. Čia Lukošiūnas 16 tritaškį, bet tik 4 pataikė, vis dar jis taip nestabilus, nors snaiperių vadinamas, kaim ar čia psichologija kartais kiša koja, ar kas, kad pataikytų geriau kaip Milaknis, tarkim. Manau, kad tai tas viskas pasitaisytų, jeigu jis gautų daugiau žaidybinio laiko. Kadangi mūsų dažnai sprendimu tai žaidžia, tai nežaidžia, tai žinot, iš to ritmo išeina ir nėra taip lengva nežaidus kelias rungtynės ateiti ir kvepavimas ir viską reikia susidėliot, bet šiandien nemažai metimų išsimeti, tai galbūt bus pasiruošęs ateinančių rungtynėm, turės pasitikėjimo. Prieš rungtynės su Barcelona yra kas neramina ar nusiteikia dabar jau sušvelninti serijos rezultatą? Esam nusiteikę sušvelninti, jau antros rungtynėse buvo neblogai. Puolimas iš vis buvo gana neblogas. Manau, kad gynybą dar šiek tiek reikėtų pagerinti ir viskas turėtų būti gerai. Na, sveikinam Žalgirį su pergale. Tokios rungtynės be gynybos, tokios visai polime pavykusios iš mūsų pusės, iš gynybos, tai kiek ten kažką bandėm pasiginti, pakeitaliot gynybas, tai tik tai toks pabandymas ir liko. Ir linkime, aišku, sėkmės Žalgiriui serijoje su Barcelona. Nu, bet ar tikėtės, kad tai patampysit Žalgiriui nervus faktiškai ketvirto kėlinio beveik pabaigos? Nu, tai tiki, visada tiki ir buvo šiandien aišku, kad gaus šansą tie žaidėjai, kurie mažiau gauna pasireikšti ir kai kurie tikrai labai gerai išnaudojo, tai džiaugiamės dėl jų. Bet, žinot, pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Ar tu gražiai, gerai, sukovojai, vis tiek pralaimėjai. Taško tai neduoda, bet faktas, kad su tokios avarinės būsenos komanda smagu yra, kad nepervažiavo kaip su Volu. Verbinskis žaidė labai, labai drąsiai ir kaip jo ten pasirodymas Sargiūnas irgi sužaidė neblogai. Gerai, tai aš apie, va, sakydamas apie tos žaidėjus, kad pasinaudojo, tai jie tikrai abudu pasinaudojo, tai šansai sužaidė gerai, bet vėl, komandinis sportas. Labai daug šiandien dėl traumų negalėjo žaisti jūsų žaidėjų. Kada jie grįš į rikiuotę? Ar spės, tarkim, iki rungtynių su Šiauliais, kurios gali būti lemiamos? Tai mes dar turim rungtynę su Jonava iki to, bet dieną iš dienos žiūrim, dirba personalas mūsų, kad pastatytų ant kojų. Tos traumos nėra rimtos, atrodo, pas kai kurios rimčiau, pas kai kurios silpniau. Tai manau, kad iki pat rungtynių taip aš tiksliai nežinosiu, kiek žmonių atsigaus. Bet tarkim, iki rungtynių su Šiauliais turėtų atsigauti visi žaidėjai, ar yra rizika, kad kažkas, tarkim, Žagaras gali nerungtyniauti? Yra rizika, kad Žagaras gali nerungtyniauti. Vienintelis Žagaras, ar taip. Ne? Matai, paslaptis, klastinga trauma? Ne, yra vėl raumens patempimas ir dabar vyksta tie tyrimai nuodugnesni, todėl negaliu nieko pasakyti, kad nenusišnekėčiau.